Tikrasis talentas beveik visada prasideda nuo vardo ir pavardės. Nu tai ką, aš esu Airidas Šešetas. Oi, nu tai su vardu visą laiką, kai pasakai Airidas, kaip, kas, kur. O su pavardė, man tai jau ne juokinga, bet visiems kitiems tai juokinga. O kodėl ne septynetas, o kodėl ne devynetas? Ir kiekvieną kartą visi, ta prasme, to pačią klausimą. Šokėjo karjerą Airidas pradėjo liaudiškų šokių kolektyve. Tačiau bėgant metams, visus klumpakojus, kepurines ir polka su ragučiais nustelbė šio laikinis, modernų šokis. Pats asmeniškai mėgstu greitesnės muzikas, kur labiau taško nei romantinės. Painiausia, kai išeini ir tave žiūri, ten nežinau, 1000, 2000, gal net 10 000. Tikėtina, klasik, jau už įvaizdį, jau 10 balų, nusprendės išeiti ir sumirgėti, kaip turi būti. Kalėtinė glūtė. Net iš pirmo žvilgsnio pažiūrės, dainuosi, o paskui, jeigu nepaseks, slidinėsi. Tik tai nenučioš nuo sceną, žinai. Nu, gal ne, kaip nors. Lauksim sugrįžtant su trim taip. Sėkmės. Ačiū. Pirmin. Sveiki. Sveiki, kuo jūs vardu? Airidas. Airidai, aš kažkur jūs esu matęs. Šiek tiek esu dalyvavęs tam tikros projektuose, tu gali šokti, X Factory'e, kaip choreografas ir šokėjas. O ką jūs šokate? Visus šokius sugebat šokti? Ką reikia, tą ar šoku šiaip pagrindę, bet šiandien tai parodysiu Commercial Show Dance'ą. Commercial Show Dance'ą. Ar jūs tikitės ir pasitikit savo jėgom, kad galit nugalėti ir kad minios plus pažiūrėti, kaip jūs show dance'inat Commercial Dance'ą? Nusprendžiau, kad šie metai tai yra tie metai, kai turiu ateičią. Čia būtent. Taip, būtent į talentus, taip. Ir nugalėti. Kas be ko, tai čia net nėra ko kalbėti. Absoliučiai, gerai, pašokit ir kitų mes praktiškai nežiūrėsim, nes viskas aišku. Labai gerai. Gerai. Aš matau, kaip bėgausi pasirodymų Justinas Jankevičius. Šypsona plati, jog juda kiekvienas judesiukas. Dabar bus arba labai gerai, arba teisėjai gali velniūti. Oho! Oho, wow. Na ką, ištaškė visus. Gerai, kas norit komentuoti, Justinai, ar duoda minėtai, kada jinai yra profesionalė šokių? Aš manau, kad aš turėčiau pradėti, nes matau, kad visas šokis buvo skirtas taip tiesiai mane. Leiskite jums priminti, kad aš, ko gero, esu labiausiai kompetentingas vertinti šokių programas, nes būtent aš esu užėmęs 6 vietą šok su manimi. Tai... Jūs pasigyrė, Katė, kad 6 vietą užėmęs. Aš nemėgstu tuo girtis, bet patys išprovokavote. Aš galvojau, velnės, aš esu turėjęs šitą sapną, nes aš esu kažkada tai sapnavęs, kad mano kalėdinė eglutė atgyjo ir... Buvo labai panašus vaizdas, bet aš manau, kad aš norėčiau dar ką nors pamatyti. Aš taip įsivaizduoju, čia toksai kaip ir vyriškas pilvo šokis, turiu minį, pilvo šokis, bet vyriškam atlikime. Man tiesą sakant, knieti pažiūrėti, kas ten bus toliau, bet aišku priklausys nuo to, kaip nubalsuosim visi. Nuogumo bus? Nuogumo, žinoma. Jūsų? Taip. Justinai, ką jūs sakote? Taip. Ineta? Taip.
Na gerai, pradėkime šou gerą natą. Trys taip, jūs keliaujate kitą etapą. Manau, kad mano charizma ir mano emocija ir energija tuos didelį pliusimą, einant keliu į priekį. Per klausimą gavom per mergvakarius šokį. Šokį.